Labas vakaras visiems BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su jumis šiandieną sveikinamės iš Palangos sporto centro, kuriame netrukus susitiks du lygos debiutantai. Pagrindinių vidurio polėjų Osbornas. Ir tai yra trys taškai su pražanga. Izija Osbornas baudžia varžovą. Čia prieš Eigirdą Žukauską tenka laikyti kontaktą, bet kol kas sunkiai sekasi išnaudoti tuos pranašumus, bet Achmedas Keiveris. Beniušis ten prieš save turėjo išsikeitusi Keiverį, tačiau nepavyko įvesti kamuolio. Šiokia tokia sumaištis aikštės viduryje. Žemaitis užbaigė šią ataką taškais dėjimu. Ir pramiegota Šarūnas Beniušis, sako jis labas rytas. Organizatorių. Vėl stringantis Gargždų komandos žaidimas ir čia jau taškai greitoje atakoje, dabar kai Vulks jau nubėgė. Turi Povilo Šakinio vadovaujama komanda. Iškevičius laisvas iš trijų taškų zonos ir baudžia. Dabar radęs Iškevičius. O Vulks kol kas nėra metusi nei vieno baudos metimo. Šarūnas Beniušis pas. O dabar pramiegotas. O du prieš du Erikas Bakneris, jo dėjimas iš viršaus. Beniušis, įkirtimas be kamuolio ir 2 plus 1 Erikas. Patinkai, kai priekinės linijos žaidėjai renkasi tas pražangas, čia Žukauskas. Buvo arti to, kad perimtų kamuolį. Urbonas, 2 taškai ir vėlgi ženkliai skirtumas. Žukauskas prieš Izijo Osborno nugarą. Tai yra situacija, kurią nori žaisti Vulso. Jeffrey Tayloras pelno taškų. Kas? Beniušis, atviras rudelis ir kartu štai. Bakneris ir Izijos Bornas. Izijos Bornas ir nepakėlė rankos, sakės Iškevičius į veidą. Į veidą. Dabar jau nelengvas metimas per Arną Beručką. Kamuolys Keiverio rankose, Beručka jau kitoje aikštės pusėje. Runkauskas neprasižengė, o Beručka pelno taškus. Ir tai dabar 14 sekundžių iš naujo galimybė žaisti kamuolį. Šortrolas ir lygina rezultatą Beručka. Bakneris priima gerą sprendimą. Keiveris 8 sekundės. Žukauskas Vulks priekyje. 82-80. Laiko tiesiog kamuolį. Reikia metimo pačiomis, paskutinėmis sekundėmis. Gargždų ekipui Runkauskas paleidžia tritaškį. Taškų nėra, Burmarius Runkauskas atkovoja kamuolį puolime ir pelno taškus. Bus Keiveris. Adui Iškevičiui, Iškevičius užmindamas liniją atakavo krepšį, atkovojo kamuolį Beručka. Galų gale nebūtų užtekę to dviejų taškų vertės metimo ir Gargždai iškovoja pergalę prieš Vulks namuose. Na dabar, manau, Panevėžio Lietkabelio, Vilniaus ryto gerbėjai šypsa jūs.